Gyvenkime smagiai. Prekybos centras Baldurojus. Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis laida Delfi diena ir aš, Kristina Pocytė. Netrukus laidoje matysite. Ligų įstiklėdėsiai, kuriuos būtina stabdyti, tai Agnė Bilotaitė vadina atleisto viešojo saugumo tarnybos vado Ričardo Pociaus pareiškimus apie patirtą spaudimą. Tikrai neverčiau vadovo nei lūpų dažytis, nei aukštą kulnių dėvėti. Kariuomenės vadui išsiminus, kad Ukrainai reiktų svarstyti kitokią paramą, o nesiųsti turimas haubicas, užsienio reikalų ministras ragina tokių klausimų viešai nesvarstyti. NATO perspėja Rusiją nesinaudoti prasimanytomis dingstimis eskaluoti karą Ukrainoje. Naktį Rusija apšaudė Dnipro miestą, žuvo du žmonės, tarp jų ir nėščia moteris. Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė buvusio viešojo saugumo tarnybos vado Ričardo Pociaus kaltinimus pavadino liguistais kliedėsiais, kuriuos būtina stabdyti. Ministrė teigia, kad Pociaus atleidimas nesusijęs su riaušėmis prie Seimo. Taip pat jie griežtai paneigė Pociaus, jei mestus kaltinimus. Esą jam prieš susitinkant su ministre buvo atsegami marškiniai ir patikrinama, ar jis neturi mikrofonų. Ministrė neigia ir tai, kad grasino Pociaus sunaikinti. Buvęs viešojo saugumo tarnybos vadas Pocius apie spaudimą ir netinkamus darbo metodus prabilo interviu Delfi pirmadienį. Bilotaitė jo teiginius pakomentavo tik šiandien, grįžusi iš komandiruotės Prahoje. Buvusio VST vado samprotavimai jų panašėja į liguistus kliedesius, kuriuos būtina stabdyti. Desperatiška generolo gynybinė taktika ima kenkti statutinių tarnybų ir šalies įvaizdžiui. Ir dabartiniame geopolitiniame kontekste tai darosi pavojinga. Dėl Pociaus atleidimo noriu pasakyti tik tai tiek, kad taip, vadu nepasitikėjau ir tas nepasitikėjimas augo. Ir tai niekaip nėra susiję su pernykščiais neramumais prie parlamento. Ir man yra nepriimtina, kad tokios svarbios tarnybos vadas praleisdavo nepaprastosios padėties komisijos generolų pasitarimus, kur buvo priimami sprendimai dėl grėsmių valdymo. Iš 21 pasitarimo vadas praleido 10. Kalbant apie kitus generolus, generolai tik esant ypatingom aplinkybėm iš anksto informavę apie savo nedalyvavimą, tai darydavo. Visais kitais atvejais patys generolai dalyvaudavo. O tada, kai pats generolas dalyvaudavo, nėra pateikęs nei vieno pasiūlymo, jis tiesiog ignoruodavo kolegas. VST vadas buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams, nors nepaprastosios padėties metu galioja 24/7 parengtis. Jo nebuvo darbo vietoje ir niekas nežinojo, kur jis. Neimas į darbą nėra smulkmena. VST vadas vienašališkai nuspręsdavo skirti ar neskirti į VST, ar neskirti VST pajėgas į pagalbą policijai, kai jos reikėjo viešai tvarkai užtikrinti ar atkurti. Vadas buvo kurčias profesinių sąjungų keliamoms problemoms ir jo duris buvo užrakintos klausimų turintiems pareigūnams. Kategoriškai paneigiu vado kliedesius apie persekiojimą, marškinių praseginėjimą, grasinimus sunaikinti ar abejonės vyriškumu. Tai yra šmeižikiški įsigalvojimai.
21 amžiuje gyvenančiam generolui dažnai kilo keblumų dėl vadovės moters. Bet tikrai neverčiau vadovo nei lūpų dažytis, nei aukštakulnių dėvėti. Ir pabaigai. Tapau vidaus reikalų ministrė ne tam, kad plaukčiau pasroviui, o tam, kad išjudinčiau būtinus pokyčius. Kad užtikrinčiau, jog už viešąjį saugumą atsakingos tarnybos būtų modernios, aprūpintos, patikimos ir profesionalios. Nesitaikstysiu su tamsumu, bukumu, nepareigingumu, nomenklatūrinėmis privilegijomis, neskaidriais sandoriais. Ir man visiškai nesvarbu, kas paskyrė generolus ar pareigūnus. Svarbu yra profesionalumas, kompetencija, dalykiškumas, tarpusavio pagarba, lyderystė, bendradarbiavimas ir svarbiausia – tarnystė valstybei. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako visiškai pasitikintis vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Landsbergio teigimu buvęs premjeras Saulius Skvernelis turėtų atsakyti į klausimą, kodėl siekia viešojo saugumo tarnybos vado pareigose išlaikyti pažeidžiamą asmenį Ričardą Pocių. Nežinau, kodėl jie galėtų kreiptis į ministeriją, ką bendro ministerija turi su ponu Pocium, bet aš tiesiog noriu pakartoti savo vakar iškeltą klausimą, kad žinios apie jo pažeidžiamumą buvo žinomos beveik nebejoju žmonėm, kurie su ponu Pocium dirbo. Ir kodėl yra siekis išlaikyti pažeidžiamą asmenį svarbioje pozicijoje, turėtų atsakyti ponas Skvernelis. O jau po to aš galbūt galėsiu atsakyti kokius papildomus klausimus. O tai kokios tos žinios apie tą pažeidžiamumą? Tai vidaus reikalų ministerija, kai kurias pristatė, nebijoju, kad praplės savo paaiškinimus, tai visa informacija yra ten. Ir žmonės, kurie žinomai, pažįstami, dirbę kartu, na, tikrai tas žinias turėjo ir informaciją lygiai taip pat turėjo. Tikrai nemanau, kad ponas Skvernelis nors kiek nors galėtų būti nustebęs dėl tos informacijos, kuri buvo vidaus reikalų ministerijos paviešinta. Ministras atsakymus įvertinės Kauno technologijos universiteto dekanas Ainius Lašas tvirtino, kad pirmiausia pritrūko dalykiškumo kaip ministrai. Bilotaitės įvardą problemą esą būsim viešojo saugumo tarnybos vadui, netiko tai, kad ji yra moteris. Ainius Lašas taip pat įvardė kaip nekonkretų ir nerimta. Man taip truputėlį keistai atrodo tas paaiškinimas. Vis dėlto ministrė yra tokio, sakyčiau, aukštesnio lygio pareigūnė, politikė, kuri ir galėtų palaikyti truputėlį kitokį toną, nes tiesiog neprofesionaliai labai skamba. Ir gaunasi toksai, žinot, pavaldinys kažką pasakė ir aš dabar pasakysiu tokiam pačiam lygyje arba net žemesniam. Iš principo, norėtųsi daugiau dalykiškumo iš ministrės, kad tiesiog dalykiškai atsakytų į tam tikrus klausimus, kas buvo, kas nebuvo padaryta, kur yra problemos. Jinai iš dalies atsakė, bet prie to pačio pridėjo, tokių, nežinau, kartais net labai nekorektiškų pastabų. Tarkime, tas nuolatinis kišimas rusiško konteksto į visur. Ir ministrė tai labai mėgsta. Jisai absoliučiai yra ne apie esmę. Jisai toks bandymas tarsi kažką nutildyti, paaiškinti, kad čia tipo nekalbėkim apie tai, nes va, Rusija, čia karas vyksta. Tai aš net nesuprantu šitų reikalų ir man atrodo, jie absoliučiai nekorektiški. Nes mes esam laisva visuomenė, demokratinė visuomenė ir mes galim kalbėti apie tokius dalykus, kažkaip neatveriant savęs Rusijos pažeidžiamumui. Tai aš net nesuprantu, apie ką čia kalba, nekorektiška, man atrodo, visiškai. Ir ta retorika yra dažnai kartojasi ir jinai netinkama. Antras momentas, vėlgi tas tokie mėtymai ten apie lūpdažius ar apie tai, kad netinka buvusiam pavaldiniui ponui Pociui netinka, kad jinai yra moteris. Na, tai tada kalbėkim konkrečiai. Man atrodo, tie kaltinimai, jie tokie, kai nekonkretus, skamba vėlgi truputėlį taip, nežinau, ne tai, kad nerimtai, bet nedalykiškai. Ir vat to dalykiškumo čia ir pritrūko. Norėjosi tiesiog, kad nueitų papunkčiui, praeitų papunkčiui ir pasakytų, vat,
dėl šito dalyko taip buvo, dėl to dalyko taip buvo, dėl šito momento taip yra, priekaištai yra tokie, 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 padariau sprendimą dėl to, dėl to. Viskas. Ir tada kiltų daug mažiau diskusijų ir papildomų klausimų, nes dabar iš tiesų gal čia yra tiesiog skirtingas suvokimas, tai yra ponui Pociui atrodė, kad jis buvo atleistas dėl riaušių, ar nepasitikėjimas juo būtent su tuo siejamas, dabar atrodo tarsi, kad ne su tuo. Žodžiu, čia gali būti tiesiog kažkokie tai subjektyvūs suvokimai ir jie gali skirtis, tai yra normalu. Bet vat, tie, kurie buvo mesti kaltinimai vis tiek, man tai norėtųsi tiesiog na, dalykiškų atsakymų ir nesivėlimų į kažkokias tai tokius na, keistą retoriką, kuri na, neatrodo rimtai, jinai atrodo tokia, nežinau, iš tokio, tarsi toks mandrumas, nemandrumas, aš nenoriu, aš net nesurandu tokio žodžio, bet to na, visiškai tai nieko nepadeda jai atsakyti tą klausimą ir tik tai užsuka tą ratą toliau. Kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys sako, kad Valstybės gynimo tarybos posėdėje siūlys neperduoti Lietuvos turimų haubicų ir oro gynybos sistemų Ukrainai. Šįryt Rupšys teigia, jog negali įvykdyti užduoties, neturint tam pajėgumų. O dabartiniai kariuomenės pajėgumai jau yra ant linijos, kuomet daugiau nusirengti nebegali. Pasak kariuomenės vado, Vilnius galėtų paremti Kyvą ginklais tuo atveju, jeigu greitų metu pavyktų įsigyti naujos ginkluotės ir jie pakeisti šiuo metu naudojimą. Tokius pareiškimus stebisi užsienio reikalų ministras. Landsbergio teigimu, nacionalinio saugumo klausimai turėtų būti svarstomi už uždarų durų. Aš pats laikausi nuostatos, kad tai, kas yra Valstybės gynimo taryboje diskutuojama už uždarų durų, dėl to, kad tie sprendimai yra susiję su mūsų nacionaliniu saugumu, su mūsų paramo partneriam. Ir raginu to paties taip pat laikytis tokio principo ir kitus vadovaujančius pareigūnus. Mane šiek tiek stebina, kad šią diskusiją yra viešumoje. Vizito Kyjive metu Vokietijos prezidentas Frankas Walteris Steinmeieris pažadėjo, kad Berlynas greitų metu Ukrainai suteiks papildomos ginkluotės. Savo ruoštų Ukraina dar kartą prašo oro gynybos sistemų, kurios padėtų jos ginkluotosioms pajėgoms atremti Rusijos raketų ir dronų atakas. Tuo metu Ukraina praneša, jo Kremliaus pajėgos vykdo slaptus darbus okupuotoje Zaporižės atominėje elektrinėje. Manoma, kad Rusija taip bando nukreipti dėmesį nuo tų slaptų darbų melagingais teiginiais apie Ukrainos nešvarią bombą. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas vakar įspėjo Rusiją nenaudoti brandolinio ginklo ir sakė, kad tokia eskalacija būtų labai rimta klaida. Tuo metu Izraelio prezidentas žada Bidenui pateikti žvalgybos duomenų, patvirtinančių, kad prieš Ukrainą naudojami yra nepagaminti dronai. Let me just say, Russia will be making an incredibly serious mistake. Pasakysiu taip, Rusija padarytų nepaprastai rimtą klaidą, jei panaudotų taktinį branduolinį ginklą. Negarantuoju, kad tai yra netikros vėliavos operacija, nežinau, bet tai būtų labai rimta klaida. Dar kartą pasakysiu, kad Jungtinių valstijų požiūrių kaltinimai, kad Ukraina kuria nešvarią bombą, yra klaidingi. Tačiau šiuo metu nematėme jokių požymių, kad Rusija būtų apsisprendusi ar ketintų panaudoti branduolinį ginklą ar nešvarią bombą. Bet vėlgi mes ir toliau atidžiai tai stebėsime. Rusija melagingai tvirtina, kad Ukraina planuoja savo pačios teritorijoje panaudoti radiologinę nešvarią bombą. NATO sąjungininkės atmeta šį akivaizdžiai melagingą pareiškimą. Rusija dažnai kitus kaltina tuo, ką patys planuoja daryti. Šitą šabloną matėme nuo Sirijos iki Ukrainos. Rusija neturi naudoti melagingų pretekstų tolesniam eskalavimui. Pasaulis atidžiai ją stebi. Kuo greičiau dėl Ukrainos pergalės mūsų žemėje bus pasiekta taika, tuo mažiau blogio Rusija turės laiko atnešti į kitus regionus, įskaitant artimuosius rytus, bendrininkaudama su Iranu. Tikiu, kad vieną dieną šią poziciją išgirs Izraelio politikai, kaip jie jau išgirdo Izraelio visuomenė. Mes tai jaučiame.
Dėkoju visiems, kurie padeda mums kovoti dėl laisvės. Dėkoju visiems, kurie kovoja ir dirba dėl mūsų pergalės. Dėkoju visiems mūsų kariams, kurie yra fronto linijoje naikindami okupantus ir tiekdami Ukrainai tai, ko labiausiai reikia. Pasitikėjimo savo šalimi jausmo. Šlovė Ukrainai. Slava Ukrainai. Naktį į trečiadienį Rusijos kariuomenė raketomis apšaudė Ukrainos Dnipro miestą. Du žmonės žuvo, tarp jų ir nėščia moteris. Dar 4 gyventojai buvo sužeisti. Dnipro Petrovsko srities karinės administracijos vadovo teigimu tai buvo tragiška naktis. Raketos pataikė į degalinę, ten kilo gaisras. Iš viso Ukrainoje per parą žuvo 11 taikių civilių, dar 14 buvo sužeisti. Rusai visą naktį apšaudė ir Nikopolio rajoną. Moteris, kuri žuvo sėdėdama keleivio sėdynėje, buvo nėščia. Medikų komanda dėja konstatavo, kad ji mirė nuo raketos smūgio. Automobilį taip pat vairavo moteris, dabar ji gydoma ligoninėje. Jos čia stovėjo ar bandė išvykti? Sprendžiant iš to, ką gelbėtojai pamatė atvykę į vietą, jos tik prisipylė degalų degalinėje ir važiavo toliau. Jų automobilis buvo vos už kelių metrų nuo degalinės. Paskutinė vizito Lietuvoje diena Belgijos karalius Filipas kartu su prezidentu Gitano Nausėda apsilankė Pabradėje. Karą Ukrainoje su žemės drebėjimu paveikusiu ir Europos Sąjunga palyginęs karalius Filipas padėkojo ir Pabradėje NATO batalione tarnaujantiems belgų kariams. Čia jų 140. Nausėda ir karalius Filipas generolo Silvestro Žukausko poligone Pabradėje stebėjo vienas didžiausių karinių pratybų šiemet. Jos vyksta nuo spalio vidurio. Kariai treniruojasi NATO šalyse taikomų pajėgos prieš pajėgas principu, kuomet vienas batalionas atlieka puolimo veiksmus prieš kitą, o vėliau užduotimis apsikeičiama. Šios pratybos baigsis spalio 28-ąją. Pirmadienį su į Lietuvą atvykę karalius Filipas ir karalienė Matilda šiandien baigė vizitą mūsų šalyje. Lithuania and Belgium are trustful allies. Lietuva ir Belgija yra patikimi partneriai. Todėl ir stovime prieš jūsų jo didenybę karaliumi ir sveikiname jūsų atsidavimą ginant NATO sąjungininkus. Karas yra prie pat mūsų durų. 8 mėnesius Rusija lieja ukrainiečių kraują. Savo kare be jokių taisyklių. Brutalus Rusijos režimas žudo civilius, greuna miestus ir infrastruktūrą. Branduliniai grasinimai, aneksija, energijos ir maisto pavertimas ginklu. Žudimai ir kankinimai yra tai, ką naudoja agresorius. Ukrainiečiai herojiškai gina savo šalį. Tai darydami jie gina taikos ir demokratijos vertybės, jie gina Europą. Jei norime taikos Europoje, turime Putiną sustabdyti Ukrainoje. The time is coming when this fighting will end. Artėja laikas, kai kovos baigsis, kai galėsime atstatyti laisvą ir klestinčią Ukrainą. Situacija keičiasi, užpuolikas praranda savo pozicijas. Ir nors kelias dar ilgas, vakarų parama nesibaigs su paskutiniu šūviu. Demokratinės vertybės nugalės. Belgija yra čia kartu su jumis ir NATO. Stokholmo archeologai aptiko dar 17 amžiuje nuskendusio karo laivo Applet nuolaužų. Karo laivas, plaukėjęs apie 30 metų, galiausiai buvo paskandintas ir panaudotas Švedijos sostinės įtvirtinimams stiprinti. Plačiau apie ypatingą archeologų radinį reportaže. Stokholmo nuskendusių laivų muziejaus jūrų archeologai netoli Švedijos sostinės aptiko 17 amžiuje nuskendusio karo laivo Applet nuolaužų. Muziejoje dirbantis jūrų archeologas su komanda teigia, kad laivą, kuris į vandenį nuleistas 1629-aisiais, pastatė tas pats laivų statytojas, kuris vos metais anksčiau sukonstravo garsųjį laivą Vazą. Šiuo metu Stokholme įsikūrusime muziejuje eksponuojamas Vaza laikomas geriausiai pasaulyje išsilaikiusiu 17 amžiaus laivu. Iš vandens jis ištrauktas prieš 60 metų. Laivas vidurys Stokholmo nuskendo 1628-aisiais. Per pirmąją savo kelionę nuplaukęs vos kilometrą ir 300 metrų. O štai švedų karo laivas Applet plaukėjo 30 metų, kol galiausiai buvo paskandintas netoli Vaxholmo, maždaug už 30 kilometrų į rytus nuo Stokholmo. Laivas tokiu būdu panaudotas sostinės įtvirtinimams stiprinti. Bendradarbiaudami su kariniu jūrų laivynu muziejaus jūrų archeologų jie aptiko praėjusiu metų gruodį. Paėmus mėginius ir atlikus išmatavimus nustatyta, kad rasta transporto priemonė yra praktiškai identiška laivui Vaza.
Neradome nieko, kas bylotų apie kokį nors kitą laivą. Datavimas ir atlikta analizė leidžia suprasti, kad tai tikras laivas Applet. Laivas Vaza yra vienas didžiausių turistų traukos objektų Švedijoje. Visgi Hansenas atskleidė, kad laivas greičiausiai liks ant jūros dugno, nes ten bus geriausiai apsaugotas. Panėrę prie laivo nuolaužų pamatėme, kad jos tikrai gerai išsilaikiusios. Įsitikinome, kad korpusas iš jūros dugno kyšo per maždaug 7-8 metrus, taigi galėjome paplaukioti apatinių pabūklų deniu. Taip pat rastos viršutinio pabūklų denio liekanos yra ir labai aukštai palyginti su Vaza laivagalyje buvusių laivo medinių špantų liekanų. Tad išlikęs visas laivas, galėjome praplaukti korpuso vidinę pusę laivagalyje ir apžiūrėti aukštai korpuse įrengtas angas pabūklams. Nepaprastai džiugu, kad laivo būklė tokia puiki. Pasitelkę 3D modeliavimą, jūrų archeologai ketina rekonstruoti laivo korpusą ir skaitmeniniu būdu sudužusi laivą eksponuoti muziejuje. O daugiau naujienų kviečiu skaityti portale Delfi. Čia galite skaityti užkulisiuose išreikšta užsienio reikalų ministerijos pozicija sukėlė audrą. Tarptautinės organizacijos atstovų paragino nekviesti į Vilnių. Taip pat Skvernelis pasisakė apie skandalą, kurį sukėlė Pocius davęs interviu dėl Bilotaitės. Skvernelis sako, jei viešojo saugumo tarnybos pasitelkimas per riaušes liko neįformintas, Bilotaitei gresia atstatydinimas arba atsakomybė. Ir vyriausybė patvirtino kompensacijų už elektrą mechanizmą verslui ir kitiems nebūtiniams vartotojams. Apie visą tai ir dar daugiau portale Delfi, o po trumpos pertraukos Delfi tema. Gruodį įsigaliosiančios sankcijos Rusijai jau dabar kelia naftos kainą. Ko laukti žiemą? Gyvenkime smagiai. Prekybos centras Baldų Rojus. Kur dingo mano balsas? Kas nutiko mano gerkliai? Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio. Bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabenė – tavo gerklė, tavo jėga. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. 30 mums – puikios nuolaidos jums. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele sveriami persimonai 2,49 €. Šviežiai kiaulienai su kaulu 20, gauda ir čederio sūriams 20, vytintiems mėsos gaminiams 20, o sultims, sulčių gėrimams ir nektarams net 30% nuolaida. Nepamirškite dalyvauti gimtadienio žaidime. Iki! Šviežia kaip. Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip močiutis kepta. Jau, jau, jau. Šviežia kaip. Stop, nebegaliu. Liauk. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Nepamiršk kavos. Gyvenimas nelengvas, kai negali laisvai kvepuoti. Purškalas Otrinazil greitai atkimša jūsų nosį, skatina gyjimą ir apsaugo nosis gleivinę. Mėgaukitės kvepavimu su Otrinazil. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gamplas su technologija ProNeutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gamplas Breath and Sensitivity. Smūgis iš dešinės, smūgis iš kairės. Nokautas kainoms! Dabar senukose ir senukai.lt daugiau kaip 4000 prekių ypač žemomis reguliariomis kainomis. Ieškok to pasiūlymų pažymėtų žalia kaina. Senukai! Skauda nugara. Metas Voltarena Mulgel su maksimaliu prasiskverbimu į skausmingas vietas. Tik 2 kartus per 24 valandas vartojamas gelis malšina skausmą ir mažina uždegimą. Rinkitės Voltarena Mulgel. Patogus naudoti esant ūmiam skausmui. Voltaren Actigau vaistinis pleistras. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.
May I have a real Italian espresso, please? Mm-hmm. Did he say real Italian espresso? You mean espresso barista? Blended by the maestros. The espresso that suits my taste. Lavazza Espresso. Discover the authentic Italian espresso crafted by the maestros. Lavazza. More than Italian. Spettacolo! Gamta tavo rankose. Bios. Valgyk ekologiškai, mąstyk logiškai. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda augti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamas? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmui ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nepabandęs, nesužinosi. Delfi Plus prenumerata. Pirmas mėnuo tik vienas euras. Išbandyk. Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus, kaip nervingumas, miego sutrikimai, nuovargis ir raumenų mėšlungis. Magnio ir vitamino B6 derinys yra jūsų formulė gydant magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Šiandien ir rytoj. Pigu.lt atrinktoms prekiams nuolaida iki 30%. O pirkdamas dabar galėsi mokėti dalimis per 12 mėnesių be pabrangimo. Pigu.lt. Meistriškumas – tai nuolatinis tobulėjimas. Ir tik tie, kurie nesustoja, pasiekia ne vieną dienį pripažinimą. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Kovok su sinusitu, ne su savimi. Gelomirtol Forte palengvina sinusito ir bronchito simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Neprilygstamas aromatas. Jau daugiau nei 125 metus iš kiekvienos pupelės gaminame tai, kas geriausia. Jakobs. Meistriškumas kiekviename tavo puodelyje. Iki. Mažų kainų penktadienis. Šį penktadienį su iki lojalumo kortele mėlynosios vynogės 99 centai. Šviežia Pekino antis tik 3 eurai 99 centai. O gyvūnų prekiams net 40% nuolaida. Nepamirškite dalyvauti gimtadienio žaidime. Iki. Hiustone, turime problemą. Aš peršalau. Greit paimk Daleron Cold 3. Pajutę pirmuosius gripo ir peršalimo simptomus, greitai paimkite Daleron Cold 3, kuris pradeda veikti jau per 20 minučių. Vaistas jau veikia. Gerai, kad turime Daleron Cold 3. Daleron Cold 3, kuris pradeda veikti jau per 20 minučių. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kas ryt aktualus ir įdomus pokalbis. Man Delfi yra labai toksai artimas. Muzikinės naujienos. Noriu būti tam pačiam laikė. Knygos. Norės tiesiog parodyti toje knygoje viską kaip yra iš tiesų. Receptai. Beliko paragauti. Ir soti informacijos dozė. Delfi rytas. Nuo pirmadienio iki penktadienio. 11 valandą per Delfi TV. Labą dieną, eteryje Delfi tema. Nuo gruodžio 5-osios Europa gyvens be rusiškos naftos. Oficialiai įsigaliojo importo embargas jūra gabenamai naftai.
Ekspertai teigia, kad nors iki minėto laiko dar yra daugiau nei mėno, tai jau šiandien turi įtakos naftos kainai. Ko tada laukti gruodį, ką reikštų didesnė naftos kaina ir kaip tai paveiks kainas Lietuvoje? Apie tai mes šiandien kalbėsime laidoje. Joje svečiuojasi ekonomistas Aleksandras Izgorodinas. Sveiki. Labą dieną. Ir Lietuvos naftos produktų prekybos įmonių asociacijos prezidentas Emilis Cicėnas. Labą dieną. Sveiki. Ponas Izgorodinai, neveltui pasakiau, kad sankcijos įsigalioja oficialiai naftai, ar ne? Nes kaip ir daug ES šalių, jau tokio importo yra tarsi ir atsisakiusios. Ką iš principo dabar sankcijos rusiškai naftai reiškia pačiai Rusijai? Ar jinai dabar kažkaip nerimauja dėl to gruodžio mėnesio ir pradžios, ar ne? Čia keli yra aspektai. Visų pirma, nafta ir dujos yra labai svarbios Rusijos eksporto ir Rusijos biudžeto pajamų kategorijos. Jos generuoja apie 50% Rusijos biudžeto pajamų. Tai problema numeris vienas Rusijai yra tai, kad Europai uždraudus rusiškos naftos importą, jie automatiškai netenka dalies biudžeto pajamų. Čia rizika yra ta, kad bus vis sunkiau ir sunkiau finansuoti regionus, kurie Rusijai pasižymė labai neišvystytą ekonomiką, yra dotuojami, tai čia matyčiau didelį riziką Rusijai. Ir antras, ir ko gero, gal svarbesnis aspektas yra tai, kad Rusija teoriškai tikriausiai ieškos naujų rinkų savo naftos produktų eksportui ir pardavimui. Tos rinkos tikėtina bus tokios kaip ir šiuo metu, tai yra Kinija ir Indija. Bet Kinija ir Indija, matydami, kad Rusija neteko prieimo prie Rusijai svarbios Europos naftos rinkos, automatiškai prašys iš Rusijos didesnių nuolaidų už savo naftą. Tai reiškia, kad rusiškos naftos rinkos kaina gali būti pakankamai maža ir tai gali kirsti per Rusijos naftos perdirbio pelno maržas. Galbūt eksporto prasme, jo eksporto skaičiai nukris ne taip stipriai, bet čia tikriausiai svarbus yra ne pats eksportas, o būtent kiek jie uždirbs iš tos naftos ir jie, kadangi pardavinės naftą su didesnė nuolaida Kinijai ir Indijai, reiškia, kad realus uždarbis iš to bus gerokai mažesnis negu tas uždarbis, kurį Rusija galėtų uždirbti iš naftos eksporto į Europą. Tai šioje vietoje mes turim tiesiog kainos klausimą, ar ne? Aš suprantu pagrindinį ir tai, kad Rusija tokiu atveju į savo biudžetą surinks mažiau pajamų. Taip, surinks mažiau pajamų, kas automatiškai reiškia problemą dėl regionų finansavimo, nes regionai Rusijai yra dotuojami iš centro. Centro biudžetas, kaip ir minėjau, yra priklausomas nuo naftos ir dujų, tai kuo mažiau Rusija gauna pajamų į savo biudžetą, tuo sunkiau bus finansuoti tos atsilikusius probleminius regionus, kurių tikrai yra nemažai. Tai kad Rusijai ne piragai jau supratom, kaip tada Europai dabar bus? Ar kalbu apie gruodžio mėnesį, ar ne apie gruodžio pradžią, kai įsigalios tos sankcijos, tik bus stebima kažkokiu trumpuoju bent laikotarpiu, nežinau, mažesnė pasiūla galbūt naftos rinkoje. Kaip jūs įsivaizduojat tą gruodžio pirmą pusę? Aš įsivaizduoju, kad dramos labai didelės nebus. Šiaip iš vienos pusės Rusija yra svarbus europinės degalų rinkos žaidėjas. Tarkim, Europos komisijos skaičių rodo, kad 2020 metais Rusijai teko 29% nuo viso naftos importo, kurį Europos Sąjunga šiaip importuoja iš kitų šalių. Iš kitos pusės, kaip ir minėjau, aš gal didelės dramos nematyčiau, kadangi šiuo metu pasaulinių mastų naftos kainos krenta dėl to, kad, na, tarkim, mes matome vis prastesnius makro rodiklius iš JAV ir manau, kad labai trumpu laikotarpiu, na, galbūt mes netgi ir nematytume kažkokio tai degalų kainų šuolio, kadangi iš vienos pusės taip Europa kaip ir netenka vienu iš pagrindinių eksportuotojų naftos. Iš kitos pusės, kaip ir sakiau, dabar rinkose, kalbant apie naftos kainą, didesnis fokusas yra skiriamas būtent recesijos nuotaikoms ir tų ženklų yra vis daugiau ir daugiau. Bet kitų metų pavasarį aš praktiškai asmeniškai prognozuoju dar vieną naftos kainos šuolį Europoje ir šiaip pasaulyje. Ir tai bus susijęs su to, kad Kinija tikriausiai
pradės labai radikaliai švelninti savo nulinio COVID-o politiką. Kinija yra labai didelis naftos suvartotojas pasaulyje. Kinijai investuojant į ekonomikos skatinimą ir šiaip atsisakius savo keistos nulinės COVID-o politikos, visų žaliavų kainos vėl šaus į viršų. Tai mūsų laukia V formos naftos ir degalų kainų trajektorija. Iš pradžių trumpo laikotarpio degalų kainos toliau mažės, bet tai yra labai laikina, nes pavasarį degalų kainos vėl pradės augti. Ponas Cicėnai, kiek įsigaliosiančios sankcijos gruodį dabar turi įtakos naftos kainai? Dabar jin laikosi apie 91 dolerį žiūrėjau už barelį. Maždaug ir kaip, kokia įtaka tai turi degalų kainom tada? Be abejo, įtaka turi ir kadangi visų pirma pati kainodara yra susijusi su rinkos kaina, su paprastai čia Lietuvoje yra plats kotiruotė, kuri nurodo kainą, bet be abejo, tai turi įtaką ir didelį įtaką, tik tai reikia turbūt atskirti du dalykus, kad pati nafta, žaliavinė nafta yra, kaip sakant, ta žaliava, iš kurios gaminamas produktas, kitas dalykas yra jau pagamintas produktas, tai, pavyzdžiui, dizelinas arba benzinas. Tai šitie dalykai nėra visiškai tiesioginė, jų kaina be abejo skiriasi. Dinamika yra panaši, bet šiuo metu galbūt labiau išsiskiria ta tendencija, kad galutinio produkto, pavyzdžiui, dizelino kaina yra proporcingai šiek tiek didesnė. Tai yra, jeigu krenta žaliavinės naftos kaina, tai dizelino kaina savaime nekrenta tiek pat, kiek žaliavinės naftos kaina. Kas dažniausiai būna diskusijų objektas, ar netrodo, jeigu nafta pinga, tai turėtų ir kaina kristi? Iš principo taip, tik tai klausimas, ar proporcingai, ar tiek pat, ar daugiau, ar mažiau. Tai šiuo atveju yra, kad tas galutinis produktas, kaip pavyzdžiui, dizelinas, jisai, jeigu taip galima pasakyti, pinga neproporcingai, jisai pinga šiek tiek mažiau, kadangi tai yra susiję su perdirbimo, su gamybos pajėgumais, kurie yra riboti ir šiuo metu tie pajėgumai praktiškai yra Europoje išnaudojami pilną apimtimį. Kiek, dar sugrįšiu prie klausimo, kiek dabar gruodžio mėno ir tos sankcijos, kurios atsiras dabar, jos yra spaudimas naftos kainai laikytis ar net kilti? Vėlgi, tai be abejo, tai pati rinka sureguliuoja ir nustato tą kainą, bet matom, kad naftos rinka jinai yra labai politizuota ir daug tokių, negalima sakyti, kad tai yra laisva rinka, kadangi ir tas pats OPEC'as, kuris yra iš principo kartelinė organizacija, deda pastangas, kad tą kainą laikytųsi. Jie mažino gavybą, ar ne? Čia taip, ką girdėjom būtent pastaruoju metu. Taip. Ponas Izgorodinai, jei jau dabar ta naftos kaina laikosi ties 90-92, ar ne, sviruoja, kaip manot, kas bus gruodžio pradžio? Užsiminėt, kad lyg neturėtų būti kažkokios didelės tragedijos, bet kiek ta kaina dar gali kilti, kol kas nekalbant apie kitus veiksmus ir kitas aplinkybės, kaip Kinija užsiminėt? Manau, kad iki metų pabaigos naftos kaina dar nukris. Aš manau, kad naftos kainos reali vertė šiuo metu yra maždaug 80 dolerių už barelį, bet jeigu mes iki metų pabaigos JAV statistikoje matysime dar didesnį pablogėjimą, konkrečiai kalbu apie NT rinką, kuri pradeda labai stipriai vėsti, tai naftos kaina tikrai galėtų dar pakristi iki metų pabaigos. Ir aš manau, kad, sakykime, tas aspektas dėl rusiškos naftos importo draudimo, jis yra jau seniai į kainą įskaičiuotas, nes Europos komisija pradėjo apie tai diskutuoti praktiškai pavasario pabaigoje, vasaros pradžioje. Tai čia nėra kažkokia tokia grandiozinė, fundamentaliai naujiena naftos rinkai, tai yra jau seniai įskaičiuota. Ir aš manau, kad šiuo metu trumpu laikotarpiu iki metų pabaigos labai tikėtina, kad mes matysime naftos kainos kritimą. Toliau jau, kaip ir minėjau, atsiranda kiti veiksmai, dėl kurių naftos kaina ir degalų kaina gali pradėti vėl didėti. Taip, jūs anksčiau užsiminėt apie Kiniją, ar ne? Kaip manot, kada gali įvykti tas didėjimas, kada Kinija gali pradėti laisvinti tos COVID-o ribojimus ir kiek ta kaina, kaip tada jin gali atrodyti?
Jo, čia labai geras klausimas. Techniškai atsakysiu. Jau dabar yra du ženklai, rodo, kad Kinija keis savo nulinio COVID politiką. Tai šią savaitę 6 regioninės ministerijos Kinijai parašė laišką į centrą ir paprašė švelninti COVID politiką. Šiandien ryte atsirado naujienos, kad Šanchajuje netrukus bus pradėta vakcinacija specialiom vakcinom, kurios yra įpurškimos sinos, kurios yra ganėtinai efektyvios prieš COVID. Tai aš manau, kad Kinija pradės švelninti nulinio COVID politiką tada, kai pasibaigs COVID sezoniškumas. Tas sezoniškumas pasibaigė maždaug pavasarį. Mano prognozė, kad nuo balandžio mėnesio mes matysime visiškai kitokią Kinijos COVID politiką. Jis bus labai stipriai švelninama ir tai bus labai toks rimtas signalas naftos ir žaliavų kainoms vėl pradėti kilti. Kiek ta kaina gali kilti? Ar galim turėti, pavyzdžiui, daugiau negu $100 už barelį? Manau, kad trumpu laikotarpiu, kai tik Kinija pradės švelninti pirmus 2-3 mėnesius, naftos kaina gali netgi viršyti $100 už barelį ir ji gali iš esmės pasiekti tą lygį, kurį mes matėme šių metų vasaros pradžioje, kai buvo rinkose tam tikras nerimas dėl Rusijos-Ukrainos karo. Aš neatmesčiau varianto, kad kažkada vasarą naftos kaina gali pakilti ir iki 115 ir iki $120 už barelį. Ponas Ticienai, tai jeigu naftos kaina kyla, aš vėl vedu, ar ne, tai reiškia, kyla ir degalų kaina. Lyg vasaros pradžioje mes turėjom, kai kainos kilo virš 2 eurų už litrą. Tai taip, tendencijos tokios. Tai sutinkat, kad gali laukti tas kainos kilimas degalams? Nežinau, aišku, vasara dar kaip ir tolokai atrodo, bet gal vairuotojai kažkaip turėtų, nežinau, atkreipti dėmesį į kainas. Kokie jūsų pamastymai? Tai šiaip turbūt verta pasižiūrėti, ką prognozuoja didžiosios analitikų kontoros, pasaulinės kontoros, tai jos prognozuoja, kad barelio kaina kitais metais turėtų būti apie 110-115. Tai kaip ir kolega, ar ne, sako? Taip, labai panašiai. Tai, tik tai tiek, kad vėlgi čia mes užsiminėjom šiek tiek astrologiją, kadangi tai labai daug veiksnių įtakoja. Lygiai taip pat kalbama apie praktiškai nuspręstą sutartą dėl viršutinės kainų ribos vedimo rusiškai naftai. Tai vėlgi klausimas, kaip tai suveiks, kiek šalis, kurios turi įtaką pasauliniu lygiu šitoje rinkoje, kiek jos prisijungs prie tų viršutinių kainų ribų ir kiek Rusija sugebės apeiti tuos ribojimus, tariantis to pačia Kinija ar Indija, kurios yra turbūt potencialiai didžiausias rusiškos naftos importuotojas taps. Tai vėlgi čia labai daug veiksnių, bet... Sakot, kad sunku nuspėti kainą, ar ne? Kaip jį koreguos? Taip, kadangi tai, kaip Aleksandras sakė, priklauso ir nuo makroekonominių veiksnių, bet lygiai taip pat kiek tos rusiškos naftos iš principo rinkoje išliks, nes dabar tie, kaip sakant, didžiausi pasaulio protai ir bando išlaviruoti šitos situacijos, kada tos rusiškos naftos kaip energetinio ištekliaus jo reikia rinkoje vien tam, kad nešoktų tos kainos į viršų, bet iš kitos pusės norima maksimaliai apriboti Rusijos pajamas gaunamas iš naftos. Tai čia sprendžiamas pakankamai sudėtingas uždavinys ir vat, šių, kaip pavyks išlaviruoti, turbūt ir parodys kainą rinkoje, kiek kokia bus pasaulinė naftos kaina. O papasakokit, kaip bendrai yra, kiek Lietuva pasigamina pati degalų, čia tikriausiai galim kalbėti apie Mažeikių Orlen, ir kiek mes importuojam? Kaip tas atrodo, iš kur gaunam, ar net paprastai kalbant tos degalus? Jo, tai turbūt vienareikšmiškai didžioji dalis yra pagaminama Orlen gamykloje, Mažeikiuose, bet tai turbūt gal nėra taip svarbu, kadangi, kaip minėjau, visa kainodara yra susijusi su platis kotiruotėm, kurios yra europinės, pasaulinės. Ir tai, kad pagaminama ar Mažeikiuose, ar kažkur kitur pats naftos produktas, tai dar nedaug ką ir pasako. Čia galbūt tiesiog
užtikrina tą daugiau patikimumo fizinio tiekimo prasme, kad daugiau šansų, kad mes jos turėsim. O sakykit, Mažeikiuose šiuo atveju buvo, jau tiksliau yra pakeista rusiška nafta, ar ne? Kaip supratau, mes jau jos atsisakėm ir gaminam iš kitų resursų. Taip, tai aš kiek turiu informacijos, tai Orlen gamykla Lietuvoje atsisakė rusiškos naftos jau iš karto po vasario įvykių, kai buvo pradėtas tas toks tiesioginis karas Ukrainoje. Ir tik tai tiek galbūt buvo įdomu, kad nedaug kas pasiekė Europoje šiuo pavyzdžiu, kadangi praktiškai vienetiniai atvejai, kada gamyklos jau nuo vasario iš anksčiau atsisako tos rusiškos naftos. Tai praktiškai Europa po šiai dienai vis dar perdirbinėja rusišką naftą didžiąją dalimį. Mes, kai su jumis anksčiau bendravome, jūs esate užsiminęs apie pokyčius pačioj dizelino gamybai, apie išeigą šiek tiek pasakojot. Gal galit plačiau papasakoti, kuo skiriasi rusiškos naftos perdirbimas, jeigu galim taip sakyti, ir kitos naftos? Žinot, aš šiaip nesu technologijų ekspertas, bet čia tiesiog toks paprastas dalykas, kad pati nafta kaip žaliava, jinai turi savo specifikacijas ir ta rusiška Urals tipo nafta, jinai labiau tokia gal, kaip čia išsireiškus, labiau tinkama dizelino gamybai. Iš jos tiesiog yra didesnė dizelino išeiga. Buvo, taip. Buvo, jo. Tai tiesiog, kad iš to pačio kiekio naftos galima pagaminti daugiau dizelino. Bet vėlgi, čia technologiniai dalykai ir gamybos įmonės, gamyklos, jos be abejo prisitaiko prie šitų. Tai reiškia, kad mums dabar su kita nafta jos reikia perdirbti daugiau, kad gautumėm tą patį ten litrą dizelino, tarkim. Ar ne? Tai taip išeina. Teoriškai taip. Dabar vasario mėnesį kitų metų įsigalioja ir naftos produktų embargas. Nu, tai reiškia to paties dizelino. Ar čia mums turės kažkokios įtakos? Mes neimportuojam jo iš Rusijos. Ar? Vėlgi, čia turbūt tiesiogiai įtakos neturės, bet vėlgi, kadangi tai yra susiję, visa kainodara susijusi su rinkos, tos globalios rinkos kaina, tai be abejo gausis taip, kad bus apribotas produkto pasiūla rinkoje ir tada viskas priklausys nuo to, kiek pavyks susitvarkyti su tiekimo grandinėm, kiek juos išbrangs, kitaip sakant, nes tai be abejo, kad įtakoja kainą pačiose degalinėse. Bet jūs gal galite patikslinti, ar mes atsivežam šiandien iš Rusijos tą dizeliną? Manau, kad ne. Didžiąją dalim ne. Galbūt yra kažkokie pavieniai, ar buvo tiksliau, pavieniai importuotojai. Bet šiai dienai manau, kad galima drąsiai sakyti, kad ne. Tai mums kaip ir niekas nesikeičia tada, ar ne? Tvarkysimės patys, o Rusiją kaip ir pamiršome. Tai vėlgi, sakau, fizinė prasme niekas nesikeičia, tiesiog kadangi kaina susijusi yra su globale kaina, kuri yra biržinė kaina, nes taip sudėliota visų naftos produktų prekybinių sandorių kainodara, kad yra biržos kaina plus kažkokia tai prekybininko marža. Tai ta vat biržos kaina ir lems didžiąją dalim, kokia bus kaina to dizelino ar benzino Lietuvoje. Ponas Izgorodinai, taip yra sakoma, kad kai naftos kaina kyla, tai kyla visos kainos. Kokią įtaką tai gali turėti bendram kainų kilimui Lietuvoje? Ir aš čia jau kalbu apie infliaciją, kurią ir dabar turim nemažą. Čia žiūrint šiek tiek toliau. Energetika yra labai svarbus infliacijos komponentas. Tarkime, šiuo metu eurozonoje energetika generuoja praktiškai pusę visos infliacijos. Lietuvoje aš spėju, kad skaičiukas yra labai panašus ir kaip jūs ir teisingai minėjote, naftos, elektros, dujų, kainų pokyčiai, jie yra labai svarbus visų prekių ir paslaugų kainoms. Tai tarkime, brangstant naftai, brangstant degalams, automatiškai kyla ir transportavimo kaštai ir tai veikia ir prekių, sakykime, segmentą, ir žemės ūkio segmentą, tai veikia taip pat ir paslaugų segmentą. Todėl jeigu
mes matysime didelius naftos kainų šuolius rinkose dėl vienokio arba kitokio aspekto, mes automatiškai matysime ir infliacijos šokinėjimą Lietuvoje. Ir tiesą sakant, aš manau, kad būtent tai ir įvyks. Mūsų laukia ne vienas infliacijos pikas, o mūsų laukia keli infliacijos pikai iki kitų metų pabaigos. Ir infliacija Lietuvoje, jinai primins W formą. Tai yra trumpo laikotarpio infliacija tikriausiai pasieks piką. Čia bus lapkritis arba spalis. Kitų metų pradžioje mes matysime naują infliacijos šuolį, tada infliacija stabilizuosis ir dar toliau matysime dar vieną infliacijos šuolį, kadangi Europa pradės ruoštis kitai energetikos žiemai, kuri gali būti tokia pati pilna iššūkio kaip ir ši energetikos žiema. Sakydamas, turėsime infliacijos šuolį, gąsdinat. Sakykit, tai kokio skaičio tikėtis tada, kokio skaičiaus galim laukti? Tai, aš manau, kad dabar infliacija pasieks piką ties maždaug 24-25%. Iki metų pabaigos infliacija tikriausiai sulėties. Gruodžio mėnesį, sausį ir vasarį mes matysime dar vieną energetikos ir dujų ir elektros kainos šuolį, kadangi nepaisant to, kad taip Europos agentūros prognozuoja šiltą žiemą Europoje, bet visgi mes kalbame apie žiemą, o ne apie vasarą, kas reiškia, kad temperatūra kris. Man asmeniškai nepanašu, kad Europos energetikos sektorius yra visiškai pilnai pasiruošęs šitai žiemai. Aš manau, kad mes matysime tam tikrą stresą Europos energetikos rinkose būtent gruodį, sausį, vasarį, kas reiškia, kad mes vėl matysime dujų ir elektros kainų šuolį. Tas automatiškai vėlgi reiškia, kad infliacijos pikas, kurį mes matysime labai netrukus, bus labai laikinas. Mes matysime naują kainų šuolį. Kitų metų pavasarį, jeigu Kinija iš tiesų pradės švelninti savo nulinio COVID-o politiką, mes matysime naftos kainos augimą, kas reiškia, kad tai paveiks ir bendrą infliaciją Lietuvoje. Vasarą kainos stabilizuosis, bet kitų metų vasaros pabaigoje mes galime matyti labai panašią situaciją Europos dujų rinkoje ir Europos elektros rinkoje, kaip ir šios vasaros pabaigoje, kada Europa vėl pradės pildyti savo dujų saugyklas. Tai nebus lengva padaryti, kas reiškia, kad tikėtina rinkos reaguos kitais metais, labai panašiai kaip ir šiais metais. Ir tai tiesiog reiškia, kad mes turėsime labai banguojančią infliaciją ir kol kas aš neskubėčiau džiaugtis to, kad jau netrukus infliacija pasieks piko Lietuvoje, tai yra tikėtina labai laikinas aspektas. Supratau, prognozės įdomios, tai aš labai dėkoju jums abiems už pokalbį. Laidoje apie naftos kainas ir kaip jos gali paveikti kainų kilimą, mes kalbėjomės su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu ir Lietuvos naftos produktų prekybos įmonių asociacijos prezidentu Emiliu Cicėnu. Dėkoju ir žiūrovams, likite su Delfi televizija, iki. Ateitis Lietuvoje. Kokie tvarūs sprendimai keis mūsų ateitį ir kokios idėjos jau dabar virsta realybę. Per porą metų įkrovimo stotelių skaičius turi Lietuvoje išaugti du kartus. Vienas traktorius yra lygus 150 elektromobilių pakeist. 90% šito judėjimo tarp Klaipėdos ir Kauno galima perkelti ant vandens. Projekto Tvari Lietuva diskusija trečiadienį per Delfi TV. Skauda nugarą. Metas Voltaren Emulgel su maksimaliu prasiskverbimu į skausmingas vietas. Tik du kartus per 24 valandas vartojamas gelis malšina skausmą ir mažina uždegimą. Rinkitės Voltaren Emulgel. Patogus naudoti esant ūmiam skausmui. Voltaren Actigau vaistinis pleistras. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iki mažų kainų penktadienis. Šį penktadienį su iki lojalumo kortele mėlynosios vynogės 99 centai, šviežia Pekino antis tik 3,99 €, o gyvūnų prekėms net 40% nuolaida. Nepamirškite dalyvauti gimtadienio žaidime. Iki! Tavo plaukų spalva tokia pat nuostabi kaip mamos jaunystėje. Palette Intensive Color Cream. Ilgai išliekantis, intensyvus, plaukus tausojantis dažai. Iš Europoje pirmaujančio plaukų dažų prekės ženklo. Palette. Visiems gyvenimo atspalviams.
Svajoja apie pelenų atspalvio šviesius plaukus, be jokių geltonų atspalvių? Išbandyk palet šviesius atspalvius. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda aukti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamas? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgezin, laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. May I have a real Italian espresso, please? Mm-hmm. Did he say real Italian espresso? You mean espresso barista? Blended by the maestros. The espresso that suits my taste. Lavazza Espresso. Discover the authentic Italian espresso, crafted by the maestros. Lavazza. More than Italian. Spettacolo. 30 mums, puikios nuolaidos jums. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele sveriami persimonai 2,49 €. Šviežiai kiaulienai su kaulu 20, gauda ir čederio sūriams 20, sultim sulčių gėrimams ir nektarams net 30% nuolaida. O šio mėnesio gimtadienio prekė energinis gėrimas Red Bull. Nepamirškite dalyvauti gimtadienio žaidime. Iki! Kur dingo mano balsas? Kas nutiko mano gerkliai? Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio. Bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą, uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabenė – tavo gerklė, tavo jėga. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Išbandykite naująjį Corega Max – fiksacija ir kontrolė. Kliniškai patvirtinta. Suteikia maksimalią fiksaciją bei 5 kartus geriau apsaugo nuo maisto dalelių patekimo po protezais. Mėgaukitės maistu drąsiai. Su naujoju Corega Max Fixation and Control. Išsakydami orkaitį norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus, kaip nervingumas, miego sutrikimai, nuovargis ir raumenų mėšlungis. Magnio ir vitamino B6 derinys yra jūsų formulė gydant magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kovok su sinusitu, ne su savimi. Gelomirtol Forte palengvina sinusito ir bronchito simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Smūgis iš dešinės, smūgis iš kairės. Nokautas kainoms! Dabar senukose ir senukai.lt daugiau kaip 4000 prekių ypač žemomis ir reguliariomis kainomis. Ieškok to pasiūlymų pažymėtų žalia kaina. Senukai! Neprilygstamas aromatas. Jau daugiau nei 125 metus iš kiekvienos pupelės gaminame tai, kas geriausia. Jakobs. Meistriškumas kiekviename tavo puodelyje. Hiustone, turime problemą. Aš peršalau. Greit paimu Daleron Kol 3. Pajutę pirmuosius gripo ir peršalimo simptomus, greitai paimkite Daleron Kol 3, kuris pradeda veikti jau per 20 minučių. Vaistas jau veikia. Gerai, kad turime Daleron Kol 3. Daleron Kol 3, kuris pradeda veikti jau per 20 minučių. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nuotolinė asmeninių finansų konferencija Mano investicija. Kaip apsisaugoti nuo infliacijos, savarankiškai investuoti ir pasiekti finansinę nepriklausomybę. Patarimai, atsakymai ir pavyzdžiai iš daugiau nei 30 finansų ekspertų. Mano investicija. Lapkričio 15, 16, 17 dienomis. Žiūrėkite nemokamai, tik portale Delfi. Pagrindinis partneris Swedbank.
Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Nepamiršk kavos. Gyvenimas nelengvas, kai negali laisvai kvepuoti. Purškalas Sotrinazil greitai atkemša jūsų nosį, skatina gyjimą ir apsaugo nosies gleivinę. Mėgaukitės kvepavimu su Sotrinazil. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Gyvenkime smagiai. Prekybos centras Baldurojus. Sveiki dar kartą, Delfi televizijos žiūrovai. Tęsime laidą Delfi diena ir netrukus matysite. Liguisti kliedesi, kuriuos būtina stabdyti. Taip Agnė Bilotaitė vadina atleisto viešojo saugumo tarnybos vado Ričardo Pociaus pareiškimus apie patirtą spaudimą. Tikrai neverčiau vadovo nei lūpų dažytis, nei aukštą kulnių dėvėti. Kariuomenės vadui užsiminus, kad Ukrainai reiktų svarstyti kitokią paramą, o nesiųsti turimas haubicas, užsienio reikalų ministras ragina tokių klausimų viešai nesvarstyti. NATO perspėja Rusiją nesinaudoti prasimanytomis dingstimis eskaluoti karą Ukrainoje. Naktį Rusija apšaudė Dnipro miestą, žuvo du žmonės, tarp jų ir nėščia moteris. Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė buvusio viešojo saugumo tarnybos vado Ričardo Pociaus kaltinimus pavadino liguistais kliedesiais, kuriuos būtina stabdyti. Ministrė teigia, kad Pociaus atleidimas nesusijęs su riaušėmis prie Seimo. Taip pat jį griežtai paneigė Pociaus jai mestus kaltinimus. Esą jam prieš susitinkant su ministre buvo atsegami marškiniai ir patikrinama, ar jis neturi mikrofonų. Ministrė neigė ir tai, kad grasino Pociaus sunaikinti. Buvęs viešojo saugumo tarnybos vadas Pocius apie spaudimą ir netinkamus darbo metodus prabilo interviu Delfi pirmadienį. Bilotaitė jo teiginius pakomentavo tik šiandien, grįžusi iš komandiruotės Prahoje. Buvusio VST vado samprotavimai jų panašėja į liguistus kliedesius, kuriuos būtina stabdyti. Desperatiška generolo gynybinė taktika ima kenkti statutinių tarnybų, ir šalies įvaizdžiui. Ir dabartiniame geopolitiniame kontekste tai darosi pavojinga. Dėl Pociaus atleidimo noriu pasakyti tik tai tiek, kad taip, vadu nepasitikėjau ir tas nepasitikėjimas augo. Ir tai niekaip nėra susiję su pernykščiais neramumais prie parlamento. Ir man yra nepriimtina, kad tokios svarbios tarnybos vadas praleisdavo nepaprastosios padėties komisijos generolų pasitarimus, kur buvo priimami sprendimai dėl grėsmių valdymo. Iš 21 pasitarimo vadas praleido 10. Kalbant apie kitus generolus, generolai tik esant ypatingom aplinkybėm iš anksto informavę apie savo nedalyvavimą, tai darydavo. Visais kitais atvejais patys generolai dalyvaudavo. O tada, kai pas generolas dalyvaudavo, nėra pateikęs nei vieno pasiūlymo, jis tiesiog ignoruodavo kolegas. VST vadas buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams, nors nepaprastosios padėties metu galioja 24/7 parengtis. Jo nebuvo darbo vietoje ir niekas nežinojo, kur jis. Neimas į darbą nėra smulkmena.
VST vadas vienašališkai nuspręsdavo skirti ar neskirti į VST, ar neskirti VST pajėgas į pagalbą policijai, kai jos reikėjo viešai tvarkai užtikrinti ar atkurti. Vadas buvo kurčias profesinių sąjungų keliamoms problemoms ir jo duris buvo užrakintos klausimų turintiems pareigūnams. Kategoriškai paneigiu vado kliedesius apie persekiojimą, marškinių praseginėjimą, grasinimus sunaikinti ar abejonės vyriškumu. Tai yra šmeižikiški įsigalvojimai. 21 amžiuje gyvenančiam generolui dažnai kilo keblumų dėl vadovės moters. Bet tikrai neverčiau vadovo nei lūpų dažytis, nei aukštakulnių dėvėti. Ir pabaigai. Tapau vidaus reikalų ministrė ne tam, kad plaukčiau pasroviui, o tam, kad išjudinčiau būtinus pokyčius. Kad užtikrinčiau, jog už viešąjį saugumą atsakingos tarnybos būtų modernios, aprūpintos, patikimos ir profesionalios. Nesitaikstysiu su tamsumu, bukumu, nepareigingumu, nomenklatūrinėmis privilegijomis, neskaidriais sandoriais. Ir man visiškai nesvarbu, kas paskyrė generolus ar pareigūnus. Svarbu yra profesionalumas, kompetencija, dalykiškumas, tarpusavio pagarba, lyderystė, bendradarbiavimas ir svarbiausia – tarnystė valstybei. Ministras atsakymus įvertinės Kauno technologijos universiteto dekanas Ainius Lašas tvirtino, kad pirmiausia pritrūko dalykiškumo kaip ministrei. Bilotaitės įvertė problemą, esą buvusiam viešojo saugumo tarnybos vadui netiko tai, kad jį yra moteris. Ainius Lašas taip pat įvardė kaip nekonkretų ir nerimta. Man taip truputėlį keistai atrodo tas paaiškinimas. Vis dėlto ministrė yra tokio, sakyčiau, aukštesnio lygio pareigūnė, politikė, kuri ir galėtų palaikyti truputėlį kitokį toną, nes tiesiog neprofesionaliai labai skamba. Ir gaunasi toksai, žinot, pavaldinys kažką pasakė ir aš dabar pasakysiu tokiam pačiam lygyje arba net žemesniam. Iš principo, norėtųsi daugiau dalykiškumo iš ministrės, kad tiesiog dalykiškai atsakytų į tam tikrus klausimus, kas buvo, kas nebuvo padaryta, kur yra problemos. Jinai iš dalies atsakė, bet prie to pačio pridėjo, tokių, nežinau, kartais net labai nekorektiškų pastabų. Tarkime, tas nuolatinis kišimas rusiško konteksto į visur. Ir ministrė tai labai mėgsta. Jisai absoliučiai yra ne apie esmę. Jisai toks bandymas tarsi kažką nutildyti, paaiškinti, kad čia tipo nekalbėkim apie tai, nes va, Rusija, čia karas vyksta. Tai aš net nesuprantu šitų reikalų ir man atrodo, jie absoliučiai nekorektiški. Nes mes esam laisva visuomenė, demokratinė visuomenė ir mes galim kalbėti apie tokius dalykus, kažkaip neatveriant savęs Rusijos pažeidžiamumui. Tai aš net nesuprantu, apie ką čia kalba, nekorektiška, man atrodo, visiškai. Ir ta retorika yra dažnai kartojasi ir jinai netinkama. Antras momentas, vėlgi tas tokie mėtymai ten apie lūpdažius ar apie tai, kad netinka buvusiam pavaldiniui ponui Pociui, netinka, kad jinai yra moteris. Na, tai tada kalbėkim konkrečiai. Man atrodo, tie kaltinimai, jie tokie, kai nekonkretus, skamba vėlgi truputėlį taip, nežinau, ne tai, kad nerimtai, bet nedalykiškai. Ir vat, to dalykiškumo čia ir pritrūko. Norėjosi tiesiog, kad nueitų papunkčiui, praeitų papunkčiui ir pasakytų, kad dėl šito dalyko taip buvo, dėl to dalyko taip buvo, dėl šito momento taip yra, priekaištai yra tokie, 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 padariau sprendimą dėl to, dėl to. Viskas. Ir tada kiltų daug mažiau diskusijų ir papildomų klausimų, nes dabar iš tiesų gal čia yra tiesiog skirtingas suvokimas, tai yra ponui Pociui atrodė, kad jis buvo atleistas dėl riaušių, ar nepasitikėjimas juo būtent su tuo siejamas, dabar atrodo tarsi, kad ne su tuo. Žodžiu, čia gali būti tiesiog kažkokie tai subjektyvūs suvokimai ir jie gali skirtis, tai yra normalu.
bet vat, ta, tie, kurie buvo mesti kaltinimai, vis tiek, man tai norėtųsi tiesiog na, dalykiškų atsakymų ir nesivėlimų į kažkokias tai tokius, na, keistą retoriką, kuri na, neatrodo rimtai, jinai atrodo tokia, iš tokio, nežinau, iš tokio, tarsi toks mandrumas, nemandrumas, aš nenoriu, aš net nesurandu tokio žodžio, bet to na, visiškai tai nieko nepadeda jai atsakyti tą klausimą ir tik tai užsuka tą ratą toliau. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako visiškai pasitikintis Agne Bilotaitė. Landsbergio teigimu buvęs premjeras Saulius Skvernelis turėtų atsakyti į klausimą, kodėl siekia viešojo saugumo tarnybos vado pareigose išlaikyti pažeidžiamą asmenį Ričardą Pocio. Nežinau, kodėl jie galėtų kreiptis į ministeriją, ką bendro ministerija turi su ponu Pociu, bet aš tik noriu pakartoti savo vakar iškeltą klausimą. Kad žinios apie jo pažeidžiamumą buvo žinomos beveik nebejoju žmonėm, kurie su ponu Pocium dirbo. Ir kodėl yra siekis išlaikyti pažeidžiamą asmenį svarbioje pozicijoje, turėtų atsakyti ponas Skvernelis. O jau po to aš galbūt galėsiu atsakyti kokius papildomus klausimus. O tai kokios tos žinios apie tą pažeidžiamumą? Tai vidaus reikalų ministerija, kai kurias pristatė, nebejoju, kad praplės savo paaiškinimus, tai visa informacija yra ten ir žmonės, kurie žinomai, pažįstami, dirbę kartu, na, tikrai tas žinias turėjo ir informacija lygiai taip pat turėjo. Tikrai nemanau, kad ponas Skvernelis nors kiek nors galėtų būti nustebęs dėl tos informacijos, kuri buvo vidaus reikalų ministerijos paviešinta. Plačiau apie Bilotaitės ir Pociaus skandalą laidoje iš esmės nuo 5:00. O vizito Kyjeve metu Vokietijos prezidentas Frankas Valteris Steinmeieris pažadėjo, jog Berlynas greitų metu Ukrainai suteiks papildomos ginkluotės. Savo ruoštų Ukraina dar kartą prašo oro gynybos sistemų, kurios padėtų jos ginkluotosioms pajėgoms atremti Rusijos raketų ir dronų atakas. Tuo metu Ukraina praneša, jog Kremliaus pajėgos vykdo slaptus darbus okupuotoje Zaporižios atominėje elektrinėje. Manoma, kad Rusija taip bando nukreipti dėmesį nuo tų slaptų darbų melagingais teiginiais apie Ukrainos nešvarią bombą. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas vakar įspėjo Rusiją nenaudoti branduolinio ginklo ir sakė, kad tokia eskalacija būtų labai rimta klaida. Tuo metu Izraelio prezidentas žada Bidenui pateikti žvalgybos duomenų, patvirtinančių, kad prieš Ukrainą naudojami yra nepagaminti dronai. Pasakysiu taip, Rusija padarytų nepaprastai rimtą klaidą, jei panaudotų taktinį branduolinį ginklą. Negarantuoju, kad tai yra netikros vėliavos operacija, nežinau, bet tai būtų labai rimta klaida. Dar kartą pasakysiu, kad Jungtinių valstijų požiūrių kaltinimai, kad Ukraina kuria nešvarią bombą, yra klaidingi. Tačiau šiuo metu nematėme jokių požymių, kad Rusija būtų apsisprendusi ar ketintų panaudoti branduolinį ginklą ar nešvarią bombą. Bet vėlgi mes ir toliau atidžiai tai stebėsime. Rusija melagingai tvirtina, kad Ukraina planuoja savo pačios teritorijoje panaudoti radiologinę nešvarią bombą. NATO sąjungininkės atmeta šį akivaizdžiai melagingą pareiškimą. Rusija dažnai kitus kaltina tuo, ką patys planuoja daryti. Šitą šabloną matėme nuo Sirijos iki Ukrainos. Rusija neturi naudoti melagingų pretekstų tolesniam eskalavimui. Pasaulis atidžiai ją stebi. Kuo greičiau dėl Ukrainos pergalės mūsų žemėje bus pasiekta taika, tuo mažiau blogio Rusija turės laiko atnešti į kitus regionus, įskaitant artimuosius rytus, bendrininkaudama su Iranu. Tikiu, kad vieną dieną šią poziciją išgirs Izraelio politikai, kaip ją jau išgirdo Izraelio visuomenė. Mes tai jaučiame. Dėkoju visiems, kurie padeda mums kovoti dėl laisvės. Dėkoju visiems, kurie kovoja ir dirba dėl mūsų pergalės. Dėkoju visiems mūsų kariams, kurie yra fronto linijoje naikindami okupantus ir tiekdami Ukrainai tai, ko labiausiai reikia – pasitikėjimo savo šalimi jausmo. Šlovė Ukrainai. Slavo Ukrainai. Naktį į trečiadienį Rusijos kariuomenė raketomis apšaudė Ukrainos Dnipro miestą. Du žmonės žuvo, tarp jų ir nešė moteris.
Ji gyva sudegė automobilyje. Dar 4 gyventojai buvo sužeisti. Dnipropetrovsko srities karinės administracijos vadovo teigimu tai buvo tragiška naktis. Raketos pataikė į degalinę, ten kilo gaisras. Iš viso Ukrainoje per parą žuvo 11 taikių civilių. Dar 14 buvo sužeisti. Rusai visą naktį apšaudė ir Nikopolio rajoną. Moteris, kuri žuvo sėdėdama keleivio sėdynėje, buvo nėščia. Medikų komanda dėja konstatavo, kad ji mirė nuo raketos smūgio. Automobilį taip pat vairavo moteris, dabar ji gydoma ligoninėje. Jos čia stovėjo ar bandė išvykti? Sprendžiant iš to, ką gelbėtojai pamatė atvykę į vietą, jos tik prisipylė degalų degalinėje ir važiavo toliau. Jų automobilis buvo vos už kelių metrų nuo degalinės. Ukraina praneša, kad nuo karo pradžios jau sunaikino beveik 70 tūkstančių okupantų kareivių bei tūkstančius karinės technikos vienetų. Ukrainiečiai parodė, kaip vyksta rusų karinių pozicijų apšaudimas. Ukrainos kariai Charkivo srityje surengė prevencinį Rusijos karinių pozicijų apšaudymą. Pasak minosvaidžių baterijos vado, prisistačiusio šaukinių chemikas, mobilusis ukrainiečių minosvaidžių dalinys gavo užduotį sunaikinti rusų šarvočius ir pėstininkus. Oro žvalgyba informavo, kad priešas perkelė savo šarvuočius ir įrenginėja pėstininkams skirtą stebėjimo postą. Mūsų misija buvo likviduoti priešo karines transporto priemonės ir pėstininkus, užkertant kelią jų puolimui prieš mūsų pozicijas. Chemiko teigimu, rusai turi prieš baterinių sistemų, galinčių greitai nustatyti ukrainiečių šaudimo pozicijas. Priešas turi prieš baterinių sistemų, kurios greitai aptinka, iš kur šaudo artilerija ir tuomet jos pozicijas nukreipia savo prieš baterinę ugnį. Taigi dirbame ir judame labai sparčiai, išvykstame, atliekame užduotį ir apleidžiame savo pozicijas. Kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys sako, kad Valstybės gynimo tarybos posėdėje siūlys neperduoti Lietuvos turimų haubicų ir oro gynybos sistemų Ukrainai. Šįryt Rupšys teigia, jog negali vykdyti užduoties, neturint tam pajėgumų. O dabartiniai kariuomenės pajėgumai jau yra ant linijos, kuomet daugiau nusirengti nebegali. Pasak kariuomenės vado, Vilnius galėtų paremti Kyjivą ginklais tuo atveju, jei greitu metu pavyktų įsigyti naujos ginkluotės ir jie pakeisti šiuo metu naudojamą. Tokiu pareiškimu stebisi užsienio reikalų ministras. Landsbergio teigimu, nacionalinio saugumo klausimai turėtų būti svarstomi už uždarų durų. Aš pats laikausi nuostatos, kad tai, kas yra valstybės gynimo taryboje diskutuojama, yra diskutuojama už uždarų durų, dėl to, kad tie sprendimai yra susijęs su mūsų nacionaliniu saugumu, su mūsų paramo partneriam ir raginu to paties taip pat laikytis tokio principo ir kitus vadovaujančius pareigūnus. Mane šiek tiek stebina, kad šita diskusija yra viešumoje. Paskutinė vizito Lietuvoje diena Belgijos karalius Filipas kartu su prezidentu Gitanu Nausėda apsilankė Pabradėje. Karo Ukrainoje su žemės drebėjimu paveikusiu ir Europos Sąjunga palyginęs karalius Filipas padėkojo ir Pabradėje NATO batalione tarnaujantiems belgų kariams. Čia jų 140. Nausėda ir karalius Filipas generolo Silvestro Žukausko poligone Pabradėje stebėjo vienas didžiausių karinių pratybų šiemet. Jos vyksta nuo spalio vidurio. Kariai treniruojasi NATO šalyse taikomų pajėgos prieš pajėgas principu, kuomet vienas batalionas atlieka puolimo veiksmus prieš kitą, o vėliau užduotimis apsikeičiama. Šios pratybos baigsis spalio 28-ąją. Pirmadienį į Lietuvą atvykę karalius Filipas ir karalienė Matilda šiandien baigė vizitą mūsų šalyje. Lithuania and Belgium are trustful allies. Lietuva ir Belgija yra patikimi partneriai. Todėl ir stovime prieš jūsų jo didenybę karaliumi ir sveikiname jūsų atsidavimą ginant NATO sąjungininkus. Karas yra prie pat mūsų durų. 8 mėnesius Rusija lieja ukrainiečių kraują. Savo kare be jokių taisyklių. Brutalus Rusijos režimas žudo civilius, greuna miestus ir infrastruktūrą. Branduliniai grasinimai, aneksija, energijos ir maisto pavertimas ginklu. Žudimai ir kankinimai yra tai, ką naudoja agresorius. Ukrainiečiai herojiškai gina savo šalį. Tai darydami jie gina taikos ir demokratijos vertybės, jie gina Europą.
Jei norime taikos Europoje, turime Putiną sustabdyti Ukrainoje. The time is coming when this fighting will end. Artėja laikas, kai kovos baigsis, kai galėsime atstatyti laisvą ir klestinčią Ukrainą. Situacija keičiasi, užpuolikas praranda savo pozicijas. Ir nors kelias dar ilgas, vakarų parama nesibaigs su paskutiniu šūviu. Demokratinės vertybės nugalės. Belgija yra čia kartu su jumis ir NATO. O daugiau naujienų kviečiu skaityti portale Delfi. Čia Rusijos žiniasklaida skelbė, kad Sobčiak pabėgo į Lietuvą. O Putinas pirmą kartą pats prakalbo apie purviną bombą. Taip pat priminimas, nuo lapkričio ribojimas atsiskaityti grinaisiais, bankai raginami pasiruošti. O Šoigu tęsė skambučių maratoną užsienio lyderiams. Apie visą tai ir dar daugiau portale Delfi. O aš jūs kviečiu ir toliau likti kartu su Delfi televizija. Nuo Delfi diena jūsų dėmesio lauks rytoj, trečią popiet. Iki. Gyvenkime smagiai. Prekybos centras Baldų Rojus.